Sveiki, aš esu Arvydas Mickus. Esu Lietuvos absoliutus čempionas, taip pat taurės laimėtojas. Esu Europos sporto šakų žaidynių prizininkas. Taip pat dalyvavau Arnold Classic turnyre ir laimėjau antrą vietą. Jau 5 metai naudoju Olimp produktus ir esu Olimp komandos narys. Everybody gotta do what they feel tonight. Everybody gotta show their love tonight. Everybody gotta do what they feel.